kaip pakartoju, toliau galėčiau pabaigti, todėl kad jūs ir daugelis žmonių jau klaidinate ir toliau sėkmingai klaidinsite šitą, mes žinome. Čia ne problema. Tuo ir susirinkome. Taigi, kaip pakartoju, toliau galėčiau pabaigti, todėl kad jūs ir daugelis žmonių jau klaidinate ir toliau sėkmingai klaidinsite šitą, mes žinome. Čia ne problema. Tuo ir susirinkome. Taigi. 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 Tuvi, už kiek parduosi tėvynę?